ir mes esame Kauno Žalgirio arenoje. Čia visai netrukus įvyks Lietuvos krepšinio lygos trečiosios ketvirtfinalio serijos rungtynės tarp Kauno Žalgirio ir Kėdainių Nevėžio ekipos. Ruošiasi išsimesti kamuolį, jį priima Brendonas Deivisas, būtent per aukštaugiu šioje serijoje rungtyniauja žalgiriečiai, kad ir dabar Brendonas Deivisas. Vienas klaidingas judesys, Maldūnas liko. Taip. Geras perdavimas, puikiai dalyjasi kamuolį svečiai ir taškai iš pokrepčio. Zacharovas, jo metimas iš toli neužtikrintas Ruso tritaškis. O čia geras perdavimas Pauliui Valinskui, Akselis Tupanas pamaitina kamuolį savo komandos draugą. Beno Udrichas, kamuolio vėlgi prašo Antanas Kavaliauskas. Ulanovas, metimas lyg Georgo Printezio stiliumi. Ir apie tą jau kalbėjome ir vakar dienos transliacijoje. Volkus bando išsaugoti kamuolį savo komandai. Tiesiai Milakniui į rankas ir čia Edgaras Ulanovas, šeštasis iš eilės taškas ir kokiu stiliumi. Patį vaizdą kaip ir vakar dienos rungtynėse, kelnio pabaigoje Žalgiris bando atitrūkti. O, Medfordo slalomas. Džeimsas Hudardas, šiek tiek sustojo rungtynių ritmas, abi komandos neberenka taškų. Ir Nevėžis toliau atsilieka tik trimis taškais. Čia Vaidotas Volkus, kaip Dirkas Novicki dabar atakuoja Vaidotas Volkus. Būt dėl to, kad stengiasi labai operatyviai grįžti į gynybą. Udardas susidoroja su Beno Udrichu. Udardas. Niekas negali įsivaduoti žalgiriečių gynybos. Tą daro Zacharovas. Geras. Prisitraukimas prie savęs vieno oponento. Tačiau ir tos akimirkos užteko Nevėžio komandos snaiperiui. Bangosas ir Brendonas Deivisas į plakatą dabar įtraukė Vaidotą Volkų. Normantas apibėgo Brendono Deivis ir dabar greičiu įveikė savo tiesioginį oponentą. Pavirsta į klaidą ir dabar vienas prieš vieną Deivisas prieš Maldūną. Oho, kaip savo kūnų naudojosi Kevinas Pangosas. 13 sekundžių iki Žalgirio komandos atakos pabaigos. Nėra kaip atakuoti iš tolimesnių distancijų, nors Milaknis susigundo galimybę. Nepamatavo savo perdamo stiprumo. Matulis gali užbaigti šį kėlinį tritaškiu, tą ir daro. Beveik neprametė, bet tai Jasikevičiaus schemose labai, labai retai atakuoja iš vidutinių distancijų. Udricho, gražus du taškai. Prie jo žymiai arčiau, Brendonas Deivisas po Maldūno pataikyto tritaškio, čia Matulis. Matulis. Buvęs ir Utenos Juventus komandos kapitonas, dabar jo puikiai verpsė ir išmaudytas Paulius Valinskas. Milaknis dar kartą gauna kamuolį atakuoti iš trijų taškų zonos. Ir su kamuoliu Nevėžio komanda į Matulis. Nuošalė, akivaizdi nuošalė. Tai yra galutinis rungtynių rezultatas. Sakyčiau, gana garbingas Kėdainių Nevėžio. Išvengė sutriuškinimo Ramono Cvirkos kapela.